Per šias kalėdas parodykite ypatingą dėmesį artimiesiems bei pasirūpinkite savo komfortu. Įsigiję bet kurį Dormeo čiužinį, Perfect Sleep dvigubo anklodę gausite dovanų. Pristatome Dormeo iMemory Silver. Čiužinį su revoliucinė sistema, kuri leis pasirinkti jums asmeniškai tinkamą pagrindo kietumą. iMemory Silver čiužinio pagrindo viena pusė yra kietesnė, o kita minkštesnė, tad jį galima apversti. Keisdami pusės užvalkalo, kuriame yra 2 cm iMemory medžiagos sluoksnis, taip pat reguliuojate čiužinio kietumą. Taip galite išsirinkti patogiausią iš 4 kietumo kombinacijų. iMemory medžiagos sluoksnis palengvina kūno spaudimą, o 3 komforto zonos užtikrina tinkamą atramą kaklui ir galvai, juosmeniui ir apatiniai nugaros daliai ir kojoms. Mėgautis nepakartojamų miegų gali visi, net ir kenčiantis nuo alergijų. iMemory Silver čiužinys su Clean Effect medžiaga, kuri neleidžia veistis bakterijoms ir dulkių erkutėms. Mūsų vaikai dabar okupavo mūsų Dormeo iMemory čiužinį. Ir galim pastebėti, kad jie dažniau nori būti miegamajame ir miegotenį savo kambariuose. Man patinka išvaizda, man patinka medžiagos, jų kokybė, man patinka, kad jos yra skalbimos, nuėmamos. Nereikia pergyventi, užpylus kažką, tai vaikam išterliojus. Tas dalykas yra labai svarbus. Šventinis laikotarpis yra tikrai ypatingas, todėl priimkite visas teikiamas Dormeo dovanas. Jūsų iMemory čiužinys dabar nuo 260 eurų 63 centų. Ir būtent tik šios kalėdinės akcijos metu įsigiję bet kurį Dormeo čiužinį, Perfect Sleep dvigubo anklodę gausite dovanų. Skambinkite dabar ir užsisakykite Dormeo iMemory čiužinį. Išsirinkite reikiamą dydį. Kiekvienam čiužiniui suteikiama net 15 metų garantija. O kadangi dovanoti yra gera, priimkite dovaną ir nuo Dormeo. Tai Perfect Sleep dviguba antklodė. Mėgaukitės išskirtiniu komfortu ir kokybišku miegu.